Sveikučiai visi. Taigi, oras gerėja, saulės daugiau, nors aš buvau priešininkas, bet ir aš susirgau visgi saulės baterijom ir saulės elektrinė. Kadangi už elektrą sumokam nemažai, nežinau kaip jūs, bet mano šeimos poreikiam kažkur kas mėnesį gaunasi 130, 120, 140 eurų paskutinį mėnesį sumokėjom. Tai nusprendžiau, kad reikia ir man įsirengti nedidelę saulės elektrinę. Kaip ir kiti žmonės lyg ir labai nesiskundžia, visgi turbūt pasiteisina tas dalykas, nors aš buvau ilgą laiką pakankamai skeptiškas, bet sakau, pakankamai tos saulės paskutiniais metais pas mus daug ir tikiuosi kažkokios naudos iš to bus. Tai nusprendžiau ir aš susikonstruoti nedidelę, tokią pusiau nepriklausomą saulės elektrinę. Tai dabar moduliai, kadangi pakankamai atpigę, tai netgi Moki veži tinklalapį atradau, kad jie pardavinėja po 69 eurus 420 vatų galingumo saulės modulius. Tai aš užsisakiau 10 tokių modulių, tai gaunasi 4,2 kW ir užsisakiau EASUN inverterį 6,2 kW tiesiai iš jų tinklalapio kažkokio ten europinio. Tai vat, ir užsisakiau įvairių tvirtinimo begelių ir visą kitą. Ir kadangi turiu kur ant stogo prisitaisyti, kadangi prieš porą metų persidengėm garažo ūkinio pastato stogą, tai, kaip sakant, naujas gegnes, nauja profilinė skirta, viskas gražu, tai, kaip sakant, dabar galima ilgam laikui tikrai susikonstruoti ir ant to stogelio užsidėti saulės modulių tą visą jėgainę. Kiekgi man kainavo 4,2 kW galingumo jėgainė, pasidariau špargalkę. Taigi įvairios detalės, tai yra ant profilinės skardos begeliai, varščiukai, fiksatoriukai, laikikliukai, man gavosi 180 eurų ir 5 centai. Tada pats saulės inverteris EASUN firmos 6,2 kW galingumo gavosi 237 eurai 35 centai. Ir tada pačios baterijos iš Moki veži gavosi 704 eurai 89 centai. Aš minėjau, kad jų pirkau 10, kainavo po šiam 9, ten 9 berods, bet kadangi Zarasuose čia jų nėra, kad atvežtų, tai aš užsakiau papildomą tą užsakymą. Tai už atvežimą į artimiausią Moki veži mūsų Zarasų, tai vat, man atsėjo dar apie 50 eurų. Todėl gavosi, kad 700,5 panašiai kaina. Ir visoji sumoji, baterijos, tvirtinimo visos detalės ir baterijos ir inverteris man atsėjo 1170 eurus ir 79 centus. Tai pakankamai nėra daug iš tikrųjų. 1200, grubiai tariant, tokia suma už 4 kW ir manau, man vasaros momentui tikrai tokios jėgainės turėtų užtekti. Mano nėra kažkoks tikslas ten kaupti, priduoti ir taip toliau, o tiesiog vasaros metu, kadangi gyvenam name, tai turim tokią problemą, kad kai būna vasara, mes nekūrenam pečiaus, o pas mane vis tiek ta centralizuota sistema ir, pavyzdžiui, vonios tualeto ta patalpa visa gaunasi jinai šalta, drėgna ir taip toliau. Ko pasakoja, nedžiūna rankšluosčiai ir taip toliau. Ir visada kažkaip sakydavom, būtų gerai pasistatyti elektrinį tą gyvatuką. Bet vėlgi, mūsų poreikiai elektros yra pakankamai nemaži. Jeigu aš dar užmetu gyvatuką, tai mes mokam dar daugiau. Tai, manau, visai neblogai išeitis, kad vasarą, tada, kai trūks mums šilumos vonioje, mes galėsim pasistatę tą gyvatuką, turėti sausus gerus rankšluosčius. Ir taip pat aš galėsiu normaliai dienos momentu atsireguliavęs šildyti mūsų elektrinį boilerį. Nes pas mus dabar name irgi stovi įsirengtas 200 litrų elektrinis boileris, tai irgi jisai pakankamai ryja elektros daug. Ir aišku, aš dabar taupydamas tą elektrą dažniausiai darau, kad tas boileris šiltų naktį, dienos momentu, kada ta elektra brangi, kad nesinaudotų jinai. O dabar galėsiu atvirkščiai daryti vasaros momentų šildyti boilerį, kada dirbs saulės baterijos ir tuo būdu nereikės man iš elektros tinklų imti elektros. Tai vat, tikiuosi tame sutaupyti ir tikiuosi, kad per porą metų man šitą investiciją turėtų atsipirkti, nes boileris apie 2 kW galingumas, ten visa kita irgi, tai manau tikrai vasaros momentų dienos bėgyje tų 4 kW mano paskaičiavimis turėtų mum užtekti. Tai vat, jeigu kam įdomu, stebėkit kanalą, prenumeruokit ir matysit, kaip nuo nulio aš konstruosiu visą tą saulės elektrinę. Kažkada man tekia su modeliais biškai pasižaisti, tekia jau susidurti, tai kaip ir tą visą elementarią bazinį, tą, kaip sakant, visą principą su baterijom, kaip ten ką daryti, kaip ten jungti, jau kažkokias pradinės žinias turiu. Tai manau, nebus visai susikonstruoti sunku. Tai bet ypač kas irgi planuojat ir galvojat ir domėtės, tai pasekit mane ir kartu su manim pamatysit, kaip aš susikonstruosiu tą saulės bateriją.
ir visą tą jėgainę pas save. Taigi, iki, spaudžiam laiką ir iki sekančių video. Iki!